Tikriausiai sutiksit su manim, kad kiekviena moteris privalo turėti juodą mažą suknelę savo garderobai, taip kaip ir kiekviena moteris privalo turėti mažą patogią delninę savo laisvalaikiu įleisti, kažkur išeiti, pasižmonėti, išeiti į restoraną, kurortuose turėti mažą rankinę, kur galėsit sudėti savo telefoną, piniginę ir reikalingiausias daiktus. Žiūrėkit, kokio grožio rankinę aš jums radau. Natūrali rankų darbo, tokio smulkesnio pynimo rankinė, labai gražiai atrodo, labai minkšta oda, tokia matiška, labai gražios spalvytės, tai viską jums parodysiu. Iš nugarinės pusės lygi oda, turi papildomą skyrelį su užtrauktuku, turi štai tokį kaip ir dirželį į ranką užsidėti, kad jums patogiai būtų nešioti šitą rankinę delninę, galėsit nešioti ir tiesiog po pažastį. Įsegus ilgą dirželį galėsit nešioti kaip crossbody modeliuką. Žiūrėkit, kaip gerai atrodo. Labai patogiai glunda prie kūno, visiškai tokia plonytė jinai ir tuo pačiu talpi, labai patogiai jaučiuosi su ją, tai jeigu norėsit atlaisvinti savo rankas, tai tiesiog užsidedat šitą dirželį ir volia, turite labai patogią crossbody rankinę. Nu labai gerai ir žinokit, šitas modelis tikrai tiks ir prie lengvųjų suskrajojančių suknelių, prie lyno drabužius, kaip dabar esu apsivilkus, prie kelnių, realiai prie visko tinkanti. Labai plati spalvinė gama, bet dar noriu parodyti, kaip atrodo šito modelio vidus. Tai čia mes turime vieną vientisą skyrių. Vidinė apdaila yra natūralios medvilnės, priderinta prie rankinės spalvos. Turim dar vidinį skyrelį su užtrauktuku ir net kitoje pusėje dar papildomą skyrelį tokia siauresnė smulkiems daiktams susidėti. Žodžiu, na, praktiškumas yra garantuotas. Ant manęs dabar matote džinsų spalvytę, turime dykumos akmens spalvytę, šviesesnė kapučino spalvytė, autentiška gražioji ruda spalva, ryškiai geltona, samanų žalia spalva, tamsiai ruda spalva, šokolado spalva, gesinta mėlyna spalva, tamsi kapučino, beje labai graži spalva, klasikinė juoda spalva, pelenų rožės spalva, irgi labai gražiai tinkanti šitam modeliui spalvytė, ir tokia melsva spalvytė, labai graži.